Na, sveiki, sveiki, čia Jurgita su savo kanalu. Grįžtu į gegužinės manijos antrą dalį ir pradedu va štai kokiu darbeliu. Beje, jeigu jūs mane pastoviai žiūrite, sveiki sugrįžę, tikiuosi ir toliau žiūrėsite ir mane, ir kitas lietuvaitės, kurių tik tai keletą mūsų yra siuvinėjančių lietuviškai ir rašančių. O jeigu netyčia čia užsukate, tai sveiki atvykę ir tikiuosi patiks ir šitas video ir pažiūrėsite buvusius ir pasiliksite ateinantiesiems. Čia pagrindė bus viskas apie siūlą ir adatą. Pagrindė bus siuvinėjimas kryžiukais, specialiais dygsniais ir labai įvairaus stiliaus ir dydžio projektai bus čia rodomi. Na ir truputėlį ten retkarčiais parvarvinsiu iš gyvenimo ką nors tokio. Bet šiaip viskas pagrindė yra apie siuvinėjimą. Tai o ką matote, tai raidė S, čia yra Brooks Books nemokamas, nemokami dizainai, tos raidelės, siuvinėtojos arba siuvėjos alfabetas. Ir rodau čia grinai mano kompiuterio ekraną jums. Tai raidės, tai yra kaip ir sampleris arba pavyzdėlis. Ir kaip žinote, ten būna labai daug ten tokių va, vienų tik tai kaip ir kryžiukų ir reikia uždaryti tą kryžiuką, po to tenais, kad perėtum kitą vietą. Žodžiu, ne visą laiką labai lengvi tie sampleriai būna, o kartais lengvi. Bet čia nėra pilnas užsivinėjimas ir tikiuosi ir toliau šiais metais tai visą daryti, kad iki metų pabaigos pilnai pabaigčiau visą tą darbelį. Tai vienu žodžiu, viena raidė per mėnesį, bent jau paskutinius 4 mėnesius man taip gerai ėjusi šiais metais. Taip kad einam pažiūrėti tada medžiagą. O štai kaip medžiaga yra, aš persukau savo tą namų darbų rėmą ir va matosi, kad ir su siūlais truputėlį va šonu patempiau, mano planšetkė jau yra pasiparuošta, Pattern Keeper įdėjau nuotraukytę tą, kad geriau būtų skaičiuojant žymėtis, nes aš žaidimuose dalyvauju siuvinėjimu ir ten reikia man skaičiukų kryžių visų tų ir biesų ten bendrą turėti ir įdėti. Taip kad va, persukau, man užtekšė tikrai vietos ir dar truputėlį. Ir pradėsim. Tai matosi, kad va, užbaigėm R raidė, o čia jau nauja eilutė prasidės su raidė S. Ir kadangi nepilnas užsivedimas, tai tikiuosi labai ilgai man jisai neužtruks. Nu tai jeigu neturėsiu šiandien labai daug laiko, tai turėčiau gal rytoj užbaigti, nes jau vidurdienis yra ir šiaip. Taip kad pradedu šitą ir po to parodysiu, kiek jau yra. Ir štai tą vieną dieną tik ir trūko ir mano raidė S padaryta. Aš galiu ją išbraukti iš sąrašo, kuriuose reikia daryti ir labai patenkinta, kad nereikia daugiau negu tą vieną dieną praleisti. Tai nebuvo netgi nei 600 kryželių bendrai skaičiuojant. Jokio bėso nebuvo, išskyrus čia aplinkui tą bordiūrą man dviem spalvom siuvinėti. Tai matosi namukas, kad kur šviesa krenta, nėra šviesos, kur saulės šviesa yra, ten nėra viduje įjungta tipo šviesa, o čia va taip pat šviečia langai, medis, nežinau, čia gėlytės, ar čia būtų kaip ir obaliukai kažkokie, matosi, kad eina takelis į linktą namelį ir gėlytės šiandien tam bordiūrė, kaip dažnai būna tose pavyzdžiukose, sampleriuose, kad vis kažkoks bordiūras būna ir ten truputėlį kitoks, ir raidės kaip ir sampler tipo. Tai buvo labai patenkinta, viskas einasi pagal planus. Ta raidė bus tai kaip tatting, aš esu truputėlį bandžiusi ir bent jau tą stilių. Ir taip labai įdomiai ir bus aišku siuvinėjant spec diksneliai, kad primintų kaip ir tatting yra. Ir jeigu nesa tokio bandę, aš galėsiu parodyti tada, pamatysite kaip visą tai atrodo. Ir galiu šitą atidėti į šoną iki kito mėnesio, o dabar ištrauksiu, jums parodysiu, ką aš nusprendžiau po ilgo svarstymo pasiimti sekantį. O sekantį tai nusprendžiau išsitraukti senai siuvinėtą arbatinį drakoną. Nadeždos Kazarinos dizainas. Jinai turėjo daug įvairių drakonų ir aš buvau 4 nusipirkusi prieš kažkiek tai metų ir
Žinau, kažkas rašė, tipo, turbūt čia nelegaliai jinai darė, bet man atrodo, kiek aš supratau, kad jinai buvo kaip ir turėjusi susitarimą su tapyti piešėjai, ar kaip tenais, kad kaip ir Heaven and Earth Designs, kai būna kažkuriam laikui tenais gali padaryti, pardavinėti schemas. Man atrodo, taip iš tikrųjų yra buvę. Taip, kad nusipirkus turiu labai daug bus bieso. Aš esu išsiuvinėjusi alaus drakoną ir ten buvo siaubingai irgi daug bieso. Kiekvienas taip tiesiog drakono žvynys, kaip ir čia matosi, bus apibrėžtas, taip kad turėsiu siuvinėti tuos biesus apibrėžimus, kai siuvinėsiu patį darbelį, nes ten, kaip sakiau, gali pasikardyti tiesiog su tais apdengimo siūlais. Medžiaga irgi visiems keturiem aš nusprendžiau bandyti naudoti trim antro kanto Belfast lina ir juodos spalvos, taip kad bus daug sunkiau. Na ir parodysiu, kiek aš esu padariusi nuo praeitų metų banijos. Nepilni metai praėjo ir tadadada. Štai kaip atrodo. Kiaurai matosi, va grinai čia nais, persišviečia, tai taip ir man tik tai išeina siuvinėti, kai kažką balto po apačia, nes kaip linas ypač, tai ten būna ir labai plonos medžiagos gijos, kad gali netyčia praleisti, kur man yra ir buvę. Nepamenu, ar šitam, ar esu padariusi, ar praeitusim drakonui. Taip, kad ten reikėjo, man atrodo, gal praeitam reikėjo man kažkaip kapstytis tai. Ir aš buvau siuvinėjusi, kad taip, kaip ir aukštyn kojom, nes noriu tą saulę ir mėnulis, kas čia yra gal geriau, daugiau mėnulis, siuvinėjau grinai aplinkui jo, matosi, va, kur yra jo tie neplaukai, kas čia vadintųsi, va, grinai, va čia, jau taip išraiška matosi tokia. Ir taip aplinkui taip pasiuvinėsiu, nes ten nėra labai daug bieso ant to, bet jau kai prasidės tie garai visi, matosi, kas čia bus, oi, oi, oi. Maišalynė tiesiog bus didžiausia. Bet bus, man atrodo, labai įdomu. Ir noriu kažkiek pasiuvinėti. Šiems metams, man atrodo, planas buvo ar 16, ne, 6000, man atrodo. Išsiuvinėti, jo, 6000 išsiuvinėti kryželių. Taip kad pažiūrėsim, kelias dienas noriu praleisti šį kartą ir pažiūrėsim, kaip man kausis, nes reikia prisipratinti vėl akis prie grinai juodos tos spalvos. Ir kaip visada, rusaitės ir pusinį čia yra, ir labai daug blendų pamatosi, kaip ir šita spalva. Taip kad bus nenobodu man tikrai akims. Bet reikės kažkiek tai daryti pauzių tarp jų turbūt. Taip kad susitiksim po sekundės. Sean Watson. Wow. Alana Watts. All right, last one. Say hi. Can you see what you're filming? Hayden Watts. Thank you.
Na štai, kiek matosi, aš jį siuvinėjau aukštinkojomis, dabar atverčiu parodyti, kaip atrodo. Tai 2000 padariau kryželių ir man daug daugiau ilgiau truko, negu kad aš planavau, bet visai nieko. Nors tiek aš kiek padariau, pasistūmiau neblogai, man atrodo. Ir ką noriu pasakyti, aš kaip tik žiūrėjau ir Eurovizijos įrašymus ir siuvinėjau. Ir po to pastebėjau, kad kai kurios spalvos, nu kaip ir blendai būtų, bet vienas siūlas būna viena pusė vienos spalvos, o kitas kita. Ir ne tik tiek, bet taip pat buvo tas pats siūlas, pavyzdžiui, eina po apačią, kaip ir paprastas būtų apatinis siūlas, o kitur tuose spalvotose kryžiukose jis eina ant viršaus, tai kai kur jau ir galima pamatyti. O pavyzdžiui, va šitas va, kad, palaukit, kur čia, kad matytųsi jums, kad matosi va šičia va, taip eina šviesesnis siūlas ant viršaus, kaip ir būtų mano apatinis ir čia, žodžiu, daug kur vietų va taip va specialiai išsivinėta va ant viršaus, vietoj to, kad eitų taip dygsnys į apačią. Ir va taip maišysi, tas pats siūlas būtų, gali būti šalia ant viršaus, ir sekantis būti gali po apačią, tuo pačiu kryptimi keliaujantis. Taip pat reikėjo labai atidžiai žiūrinėti per grinai per sagą. Aš pasižiūrėdavau, kaip tenais turi atrodyti iš arčiau, nu kaip tas būna tipo nuotraukai, kaip turi gautis. Pagal tai žiūrėdavau, ar ta spalva jau matosi ant viršaus ar ant apačios. Ir pagal tai va taip lietai judėjau ir taip vagavosi. Plius pradėjau dabar vieną spalvą tokiu va kaip ir biesą daryti. Čia grinai tie garai, kur visi bus. Ir štai kaip dabar viskas atrodo. Ir galiu patenkintą padėti į šoną. Dabar iš gyvenimo tai buvo atvažiavusi, dabar dar tebėra, bus keletą papildomai dienų. Vyro sesuo, nes mano vidurinysis vaikas kaip tik va, baiginėjo, kaip čia skaitytųsi, 12 klasę. Ir buvo, kadangi nelietingas oras, tai stadione futbolo. Ir 625 buvo kaip tik 12-okai. Taip, kad reikėjo prasidėti visą tą laiką, kai tenais ne tik tai kalbėjo ten tie top 1% studentai, aktyvistai visokiausi, bet ir po to diplomai teikimas, kai kiekvienas ten ėjo pasiimti tą diplomą ir tenais muzikėlę grojo. Ir visi buvom susėdę, kurie galėjo surasti vietų, kaip sardinės vos ne, saulė švietė, biški nukepom, nes nesitikėjom, kad tai bus saulės spigins, šiaip jau vėsiausiai iš visos savaitės turėjo būti diena, taip kad biški nudegėm po to. Bet viskas labai gražiai praėjo, po to nemažai laiko dar praleidome tarptų visų pastatų ten darydamės visokiausias nuotraukas ir su tuo pabaigtuvininku, kaip norėjo kokiom pozom visaip, labai fainai praleidom laiką, ėjom pietauti, po to ledų tokiu tortą buvo užsakiusi, valgėm, žodžiu, labai fainai praleidom laiką. O šiandien va buvom kaip ir menų buvo savaitgalis šį vieną kartą metus, tai iš visos šalies šiaip artistai visokiausiai suvažiuoja ir gali pardavinėti ten po lapinėse, kaip ir būna miesto centre. Ir buvom mes tenais nuvažiavę pasidairyti, nieko šį kartą labai didelio nenusipirkom. Ten atvirutės tokios buvo, bet labai daug buvo šiaip fotografijos didelių ir ant metalo padaryta paveikslų, nufotografuota ten išspausdinta. Iš siūlų tai tik tai viena buvo, kaip ir Kinijos tokios dizainas būtų išsivinėjimai, bet ne kryžiukais, o ten grinai kiniečiškai šilkiniais siūlais, kai vaizdai visi išsivinėjimai, labai įdomiai viskas buvo. Jinai neleido iš arti nieko fotografuoti, taip iš toli buvau jos palapinės tenais vaizdą nufotografavus, vos nenusipirkau vieno, tokį labai labai ploni siūlai ten buvo, bet labai gražiai jinai išsivinėjusi. Ir pabandysiu įdėti tada čia nuotrauką jums iš to viso šau ten keletą, nes šiaip nebuvo galima iš arti jokių artistų nuotraukų ten dalykėlių fotografuoti. Kai kurie buvo labai įdomus dalykai, ten ir skulptūros visokiausios buvo, ir iš medienos kai kas buvo ten, žodžiu, šiaip nelabai siaubingai daug buvo, bet užtektinai buvo papuošalų visokiausių, iš įvairių ten, žodžiu, labai viskas įdomiai buvo.
ir kaip tik geras oras, tai labai daug žmonių, kai vaikščiai ir muzika gyva buvo. Tai va, tai grįžom iš to ir truputėlį ilsimės, o rytoj eisim vėl, kai kas suplanuota su lietuviu autorė, turbūt jūs ją ten žinote, gal apie tai vėliau papasakosiu, susitikimas, aptarimas apie jos knygą ir žodžiu, turėsim vėl nedaug laiko mes šiandien suvinėti, taip kad kažką išeis gal padaryti. O ką nusprendžiau dabar pasimti, tai mano vienas iš tų mėnesinių, tai štai yra mano mirabilka, tai man reikia pabaigti bent jau šitą dalį pavasarinę, mano pavasario suknelės ir biesas, ir karoliukai kur bus, tai man čia virš 3500 dar reikia padaryti šitoj teritorijoje, taip kad nemažai darbo dar liko. Ir pažiūrėsim, kaip man tada viskas tai gausis ir per kiek dienų aš tai sugebėsiu padaryti, nes, kaip sakiau, man nėra labai daug laiko dabar siuvinėjimui. Taip kad čia pradedu ir pažiūrėsim, kaip gaunasi. In his school, we're so old that it just said Soviet Union. Lithuania didn't regain their independence until, you know, the early 90s. And he said, Ruta, I'm going to stop you right there. He said, with all due respect, that can't be your story, that you're Lithuanian, because most of us don't understand what that means. What does that mean to be Lithuanian? And what's the history there? Do you know that snarky rock star? He changed my life. I wrote Between Shades of Grey, the story of a 15-year-old artist who's arrested with her mother and younger brother and deported to a death camp in Siberia. And much to my shock and delight, and of course, thanks to the Baltic community, the book did well. And after I wrote my second book, my publisher came to me and said, okay, this helping other people tell their stories, we think you need to spend time telling, you know, spending time on your writing and telling your own stories. And I learned that, just that perspective of how we can connect with someone when we know a piece of their story. Na ir štai pagaliau aš užbaigiau šitą savo pavasarinę dalį. Taigi, pažiūrėkime truputėlį arčiau, kaip man gavosi. Tos rūžavos kai kurios dalys, matote, kažkiek tai yra padarytas su karoliukais ir kažkiek tai čianais yra tie šilkiniai wildflowers, kaip tenais siūlai. Su pagrindė taip, toliau buvo krainikas kažkiek, aišku, vėl čianais ir čia karoliukai įvairūs. Čia buvo tie krikštoliukai dadėti ir taip siuvinėjusi ir pabaigoj apačioj buvo karoliukų paradas. Man labai patiko šitos žaliosios spalvos, matote, grinai iš vidaus tokia spalvinga vieta gaunasi. Ir štai kaip dabar viskas atrodo. Ir pagaliau nuėmiau nurėmų po metų, galiau dabar pamatyti, kaip viskas turėtų atrodyti kartu su visa patinė dalimi atidengta, taip kad reikės man dabar persivinioti visą tą omanį krimą, kad galėčiau maždaug čia siuvinėti, tai man apie 5000, beveik 800, man atrodo, dar likę su visais karoliukais, su visais tais biesais šenais, kaip saga, bent jau sako, taip kad dar kelis mėnesius turėsiu padirbėti prie šitų apačių, tai gal truputėlį daugiau negu, pavyzdžiui, 2 mėnesius, nes kaip matote, čia suknelės dar nėra netgi pilnai pabaigtos, nes, pavyzdžiui, žieminė suknelė, tai iš vis tenais daug ilgesnė yra ir reikės va taip man padirbėti, bet tai bus jau kelis sekančius mėnesius. Aš jį turėsiu dabar sutvarkyti su rėmais ir padėti į šoną, nes dar kelios dienas liko šią mėnesį ir pažiūrėsiu dabar, ką aš toliau galėsiu nors kiek truputėlį padirbti. Bet štai labai patenkinta su mano darbeliu, va kaip atrodo, 4 tokie rėmai. Ir tada reiks padaryti nuotrauką, atsiskaityti visur ir pasidžiaugti dar kartą tokiu grožiu, kol aš jo neužsuksiu. Na, persisukau rėmus tai mirabilijai suknelėmis ir pasigirbiau šitą pagaliau į rėmą ten dabar kaip tik
lietuvišką pirmo gegužės mėnesio dalies video ten įrašinėjau ir po to reiks įdėti į internetą. Bet kol to laukiu, tai nusprendžiu, pradėjau siuvinėti ir po to galvoju, kad man atrodo, aš pamiršau jums parodyti, ką išsirinkau. Taip kad čianais iš netokio seno žurnalo yra 16 metų balandis parašyta. Ir aš siuvinėsiu toliau šitas rankas kelą žiedus, kur buvau pradėjusi visai palyginus nesenai šiais metais. Šitą tai aš esu jau išsiuvinėjusi prieš kelius metus, man atrodo, Mirabelijos. Ir noriu pažiūrėti žiedus, va kas man patinka Just Crossed žurnale, kad visi yra dizainai grinai ant vieno lapo, tai gali pasižiūrėti, ką čia dar jie turi tokie įdomesnio, tokie paprastesni dizainiukai, čia primityvai tokie, tas visai gal nieko toks įdomus su hardangeriu va štai čia. Paukščiukas, aišku, vėl primityvas gėlytė, čia galima turbūt ir tos coaster vadinamosius po kokiu, kaip ir padėklų, ta prasme, padaryti. Bet dabar dirbsiu ant šitų žiedų. Kol kas esu iš viso, bent jau kai nusiskanavau į Pattern Keeper, tai mažiau negu 2000 yra padaryta. Ir pasimsiu paprasčiausiai vieną siūlą ir pradėsiu vėl per visą tą toliau eiti. Ir parodysiu, kiek aš dabar turiu. Man atrodo, tai maždaug apie 20 tik tai kryželių aš padariau prieš pradedant filmuoti, taip kad matote, kad skylės dar yra čia užtektinai visur ir kažkiek tai dauguma jų bus užpildyta, bet ne viskas, aišku. Ir pažiūrėsim, kiek man gausis, nes reikės jau labai vakaroja, į saulę to nusileis ir reikės tuoj dabar reikia valgyti ir krauti stašes, važiuosim keliom dienom, ne dėl smogumo su šeima ir kažką reikia mažesnio tokio pasimti savo dar pasivinėti bent jau mašinoje, kiek galėsiu ir pažiūrėsim, ką reikės išsirinkti, bet kažkiek tai noriu pasivinėti kol kas ant šito darbelio, nes šiame tikrai aš jį noriu pabaigti. Taip kad štai kiek yra ir po sekundės pamatysit turbūt, kaip atrodo su daugiau pasivinėtų. Thank you.
Ir štai dvi dienos ir jau kiek padaryta, taip kad parodau jums visą, pasidėjus ant žemės čia, visą paveikslą. Ir pasirodo, kad pusinių padariau virš 5000, ten 5600 ar kiek ten gaunasi. Tai jeigu išvertus kryžiukais, virš 2500. Bet nieko per daug įdomus vis tiek nematote, čia kaip ir ta gaunasi ta siena. Čia jau matosi, prasideda mergaitės plaukų suvoga, kur tenais plaukėjo ore. Ir štai kaip ir prasideda, aš jau čia kažkiek tai irgi buvo prasidėjęs, siuvinėjau, bet taip kažkaip tai nelabai išsiskiria kol kas bent jau. Pažiūrėsim, kaip atrodys vėliau. Ir kaip sakiau, nieko taip labai įdomu čia nėra, na aišku, čia kažkas jau kitokio bus. Bet kaip paskaičiavau, tai jeigu man išeitų pasistumti taip ir per pusę, per metus padaryti pusę šitos eilutės, tai galim sakyti, per kitų metų pabaigoje turėčiau tada maždaug taip jau pilną eilutę padarytą ir merginos, man atrodo, jau ir pagrindinis tas veidas čia būtų ir daug būtų jau tos vaiduoklės veido čionais. So yeah, it's kaip ir labai liuks, man reikia toliau tęsti kiekvieną mėnesį, jeigu aš noriu palyginus greitai padaryti, o ne ten laukti 10 metų, kol tas darbelis bus pabaigtas. Tai kaip paskaičiavau, tai man dabar, kur mėnesinius siuvinėjau, tai man užima maždaug pusę mėnesio, vien tik tiems, o visi kiti darbeliai jų turi tas kelias kitas savaitės padirbėjimui. Bet tai vis tiek gerai, nors taip gaunu kokius pagrindinius, kad taip stumiu, ypač didžiuosius šituos visus, stumiu tolyn. Tai va, tai gal užteks tada šiam kartui, turbūt ilgas gausis video, kol viską čia sudėsiu tų dviejų savaičių. Buvo tos savaitės labai pilnos visko ir kelionė aplankyti vieną mano kelių geriausių draugių ir sustojom idėjai. Tikiuosi patiko jums video, kurį įdėjau ten truputėlį Wally World. Ar įdomu, ar jūs esate ragavę tokį Fanny Mae saldainių šokoladų, ar ne, ar iš vis esate girdėję apie juos. Na ir taip pat per tą praėjusią savaitę, galim sakyti, kelias dienas mes su vyru nusipirkom naujus laikrodžius, nes mano turėjau prieš tai Fitbit, tai iš viso vagrinai juodas toks vaizdas buvo ir nieko nesimatė jau iš viso ten. Ir dėl sveikatos norėjau, kad vyrui būtų kažkoks toks laikrodis, kur ten galima tikrintis ir širdies plakimą, ir, o netgi deguonės skaičių kūne ir taip toliau. Ir pasižiūrėjau, kad man tikrai irgi galbūt būtų visai nieko pakeisti tą mano Fitbit, taip kad va tokį nusipirkom. Ir kaip tik prieš kelias dienas va irgi nupirkom vyrui naują mašiną po ilgo laukimo, nes turėjom tarp mūsų trijų tik tai dvi mašinas, o sūnus pagrindė važinėjo tai į mokyklą, tai į darbą. Tai aš už to pagrindė buvau užstrigusi namie visą laiką dienos metu. Nebent aš juos tenais nuvežčiau ir tada pasiimčiau, bet tada vėl reikėtų važinėti ten, paimti juos, taip kad ten darbo daug būtų buvę. Taip kad dabar aš galėsiu turėti papildomą mašiną pas mus, tai ir galėsiu dienos metu nors kažkur išvažiuoti. Taip kad daug išlaido buvo, bet daug ir visko įvaraus kito buvo. Ir vasara prasidėjo, vasaros atostogos, va mano jauniausiai jau yra mokyklose vasaros atostogose ir jau iš karto pas draugę su nakvynė tenais prie baseinų visko ir bus, man atrodo, tikrai nematysiu aš dažnai jos labai namie turbūt arba pas mus bus draugės jos su nakvynėmis. Taip kad pažiūrėsim, kaip ta vasara bus, bet tikiuosi jums orai gražus, sveikata gera ir kad jūs spėjate irgi pasiuvinėti ar kitiems rankdarbiams duoti laiko. Tad tikiuosi gauti komentarų iš jūsų, kaip arba siuvinėjimus, arba mano kelionių vaizdžius, kas patiko, ar ką, kur esat buvę, ar ką bandė kažką panašaus. Ir tada susitiksime kitame video. Ir reikės ten, bus padaryta papildomai, man atrodo, atskirai video mano praeito mėnesio apsipirkimo, nes ten gavusiu kažkaip tai nemažai visokiausių dalykėlių, taip kad gal turbūt visai skirtingame video visą tai įdėsiu. Na ir iki kito karto, čia buvo Jurgita, sakau ate iš Vidurio Amerikos ir pasikalbėsim kitą sykį.